Mūsų paskutinė diena Niujorke. Jau ruošiamės, kraunamės lagaminą be 15:12, 12 val. Jau turim išsiregistruoti iš dabartinės gyvenamos vietos. Varysim iki Manheteno centro, ten užsakiau vietą lagaminui. Pasidėsim lagaminą ir kadangi jau taip pasitaikė tokia proga, tai leisim dar laiką Manhetene. Išnaudosim progą, nes mūsų skrydis yra tik tai 11:30. Tai iki 8 valandų užsakiau lagaminui vietą ir paskui jau keliausim į oro uostą anksčiau truputėlį, nes reikia užsičekinint, plus visokiems nesklandumams visą laiką reikia laiko atsidėti dar papildomai. O vakar labai smagiai pažiūrėjom Liūto karaliaus Brodvėjų. Labai patiko. Iš vis apskritai visiems siūlyčiau Brodvėjų nuvaryt, pažiūrėti bent vieną spektaklį, mums pasisekė. Mes pažiūrėjom 2, abudu labai geri buvo, labai patiko. Aišku, Liūtas karalius mūsų jau toks ir filmukas mėgiamas, tai buvo labai faina pažiūrėti Brodvėjų, svajonės išsipildymas, kitaip tariant. Tai va, o ką dar muziejų aplankėm vakar. Zoologijos sodas labai patiko Bronkse, užvakar, kurį aplankėm. Jo. Nu ką, skrydis į Stokholmą buvo atšauktas, tai dabar iš Niujorko skrisim į Daniją. Į Danijos kažkokį miestą, dabar vėl pamiršau, kaip vadinasi. Ten 6 valandas prabūsim, prasitrinti oro uoste reikės ir paskui skrisim į Kopenhagą iš to Danijos miesto. Tai su 2 persėdimais netgi skrisim. Ir Lietuvoje būsim 11:30 nakties tik tai. Tai va, na ką, einam ruoštis, krautis lagaminus, pabaigt ir varom leist paskutinės valandas Niujorke. Paskutiniai picos gabalėliai Niujorke. Gal ne, gal dar valgysim. Gerimukas. Geriam kavą panašiai į Starbucksą. Šiandien sėdėm vis skirtingose vietose, geriam, valgom, nes laukelį ir nurims tik tai vakare. Per daug nuo lagamino nenutolstam. Liftas kol kas kainuoja $80 iki oro uosto. Tikimės neužkils daugiau negu $100, nes šiaip tai jau buvo užkilę. Sakė Karolis, jeigu užkils iki $200, tai nevažiuosim su liftu. O tada, jeigu nevažiuosim, tada reikės trenktis iki stoties pirmiausiai, tada nuo stoties važiuoti su traukiniu. O lagaminas mūsų sunkus, tikrai daugiau negu 23 kg. Reiks galvoti, kad trauk plauk iš ten, krauti į kuprinės. Ragaujam dar vieną fast foodą, Arbis. Amerika fast foodo šalis, reikia išragauti visus fast foods. O ne, kaip sako Karolis, ir mes ragaujam. Neblogs. Mes jau autobusą važiuojam į oro uostą. Nusipirkom bilietus po $19 kainavo. Galvojam, bus lengvesnis variantas negu važiuoti su metro, traukiniu, paskui kuris realiai kainuos irgi panašiai. Važiuojam gerokai anksčiau, dar galėjom pabūt valandą kitą, bet galvojam, jau nebeprižiūrėsim nieko, ką pamatėm, ką norėjom, tą pamatėm. Viskas, sakom, sudė Niujorkui ir dabar varom tvarkytis reikalus. Susiradom vietą, kur prisėsti. Skrydis tik tai 11:30, tai dar turim daug laiko. Net čekinantis negalim su lagaminu čia susėdę. Biškai persikraustėm į kuprinės, prisidėjom daiktų, nes lagaminas ryškiai per sunkus buvo. Tikimės, kad dabar jau nesvers daugiau negu 2-3 kilogramų. Neradom kur pasisverti. Nežinau, ar čia yra tokie dalykai, nes šiaip tai kitose oro uostuose būna. Toks gal didelis, kaip ir turėtų būti. Prie rozetės atsisėdę, kraunamės telefonus, ausinės, gal podcastą kokį pažiūrėsim.
Laukiam, kol bus parašytas čekino laikas ir tada jau norim kuo greičiau lagaminą atsikratyti. Viskas gerai, prisičekininam. Lagaminas tik 16 kilų, per daug biškai iškrovėm į savo kuprinės. Bet dabar ramu. O dabar einam per vartus. Paskutinis atsiliksim darbus ir eisim tada palisėti. Truputuką prieš skrydį dar. Pusantros valandos sėdim lėktuve. Neišskrendame, nes Elė sugedęs variklis engine. Sakė, susiskambino su mechanikais Kopenhagoj. Kažkaip čia kvepia depimo lauku. Man atrodo, pusantros valandos jau lėktuve. Žiūrim, kas bus toliau. Skrydį atšaukė. Varom atgal prie vartų. Žiūrėsim, ką darysim toliau. Čia valanda nakties, ryto. Mes dar stovim eilėj, laukiam, kol gausim viešbutį. Čia gausis. Esu lifte savo viešbučio atsarginę. Varėm miegot kokią 5 valandą. Yra 11, varim įsiaiškinom biškį situaciją, nes mums viešbutis užbukintas buvo tik tai vienai nakčiai. Kokiai nakčiai, keliom valandom. Buvo užbukintas kambarys tik tai vienai nakčiai. Tai mes jam biškį pasiaiškinti, kas čia yra. Tai pasirodo, kad receptionas žino apie visą situaciją, tai biškį ramiau dabar. Ir lauksim dabar iki 1 valandos, kol jie gaus žinių. Apie mūsų visą situaciją, sąrašą kažkokią laukiame su vardais. Nu, ir tada bus aiškiau, kas čia kaip čia. Jeigu nieko negaus, tai tada tiesiog įsisaugosim, nusipirksim patys vienai dienai dar, nes mūsų skrydis tik rytoj, 5 valandą. Ir įsisaugot, sakė, visus receipts, visus tos čekiukus, kad paskui būtų galim kompensacijas prašyti. Ir su taksu lygiai tas pats buvo, sumokėjom vakar $100 už atvežimą iki čia $100, čia tas viešbutis nuo to oro uosto. Išsirisim kavos. Belaukdami. Dabar jau yra 12 valanda. Tai negalim užmigti iki 1 valandos, nes reiks sužinoti visą informaciją. Kavos gėrimo ceremonija. Nelabai. Dar bandysiu įsidėti sugar. Susitvarkėm reikalus, išsipirkom viešbutį dar vienai nakčiai. Taip pat turėtumėm tas pinigus grąžinti $177. We're still checking, so maybe we need a bit more time. I say, how are you today? Oh, they're really bad for you, or Sumokėsim už tai. Sumokė? Nu, bent jau tą, ką išleidom dabar per šitas dienas, tai tikrai tai atiduoti viską. Ir iš viešbutį, ką dar išsipirkom vienai dienai. excuse me guys, the rest is coming, okay? Nu ką, testuojam. Iš kažką. Kaip agurkas? Skanus? Sliders. Nu, maisto tai čia per akis, paskui pilvo nepanešiu. Eisim iškart miegoti. Galvoju, Elvyros dovana jau nebepravers iš tikrųjų. Niekada, nes galvoju visą laiką užteks to GoPro. Bet va, ir filmau Bruno filmą. Aš tai ne dėl karščių, žinau, aš įtraukiau su nosim kvapą. Bet pats paėmėjom, bet... Ne. Aš kaip pavašiau, galvoju, bus galiu kaip pasiuoti. Palauk, gal dar pareis.
antras dublis. Bandom vėl išskristi į Lietuvą, į Kopenhagą tiksliau pirmiausiai. Skrydis 5:30. Dabar yra 12 valanda. Sėdim dabar laukiam, užsisakėm burgerių. Smash burger. Paragausim dar vieną junk foodą. Mes jau pagaliau Europai, pagaliau Danijai, pagaliau pavyko parskrist. Lauksim dabar skrydžio į Lietuvą. Daug skrydžių. Laiką, kur turim skristi. Danijos oro uostas belia kaip didelis. Galima pasiklysti. Aš parodysiu žemėlapį. Mes čia. Ir dar ne prie išėjimo. Čia lėktuvai stoja. Čia nebereik paliesto, jau kvėpuoja.